Man šiaip nėra, kad labai gerai su merginom sektusi. Ir viena iš priežasčių yra tai, kad mano vardas yra Antanas. Jokia pana nesigiria, jeigu būna su Antanu. Jokia pana gyvenime nėra pasakius, ble, aš vakar tai su Antanu pisausiu. Nežinau, ką tu veikiai. Man Antanas vis laiktas buvo bičas, kur per LRT debatus kovoja prieš sistemą. Toks ten tipo pristatinėja vienoj pusėj, ten Remigijus Žalimas, konstitucinio teismo teisėjas, inhalibirituotas daktaras, žmogus išradęs mikrobanginę. Kitoj pusėje Antanas. Antanas sako, kad pažįsta visas raidės. Tris kartus yra skendis. Ir netiki, kad egzistuoja Šveicarija. Ir blėt, kaip jie apsirengia, būna tenais tas Remigijus Žalimas, nu normaliai, su kostiumu ten su švarku. Antanas, dalgi blėt pasiemis. Su lininiais marškiniais. Jeigu tu esi su lininiais marškiniais, aš nenoriu, kad tu man apie Europos Sąjungą pasakotum. Jeigu tu esi su lininiais marškiniais, vienintelis dalykas, ką tu gali daryti, tai yra siūt dar vienus lininius marškinius. Ir tipo, jam užduoda kokius nors argumentus, jis pradeda blėt su harmonika grot. Savo argumentus iš beržo tošę skaito. Jis vidury filmavimo išėjo melstis, nes griaustinis prasidėjo.